Pašnekėjom dėl kokybės, vat buvo užduotas klausimas, ar gali pats užsidengti. Nu tai, kaip sakau, gali. Tik tai reikia tada konsultuoti su žmogum, kuris jau jum susakys tą, ką reiktų žinoti. O paskui, aišku, eini į šeimą, eini pas draugus, kaimynus ir klausi. Nuomonės, nes kiekvienas turim ratą žmonių, kurie pataria, pageidavimus išsako ir panašiai.